Dienos klausimas. Taigi mes tęsiam laidą. Profesorius Egidijus Kūris prie mūsų prisijungė, buvęs Konstitucinio teismo ir pirmininkas ir Europos žmogaus teisių teismo teisėjas. Labadiena, Egidijau. Sveiki. Na, kalbėsim, aišku, ir apie teisinius, bet čia daug visokios politikos, rinkimai ir girdim kalbas apie tai, kad po antro turo, jeigu Nausėda tampa prezidentu, jo patarėjas sako, kad pakeis porą ministrų, pasiryžęs ir pasiruošęs. Kaip tokius dalykus profesorių reglamentuoja pirmiausia mūsų teisė, mūsų konstitucija ir praktika susiklosčiusi per kelis dešimtmečius? Na, klausimas yra įdomus ir jisai yra netoks jau paprastas, arba buvo kurį laiką netoks jau paprastas, dabar šiokia tokia praktika susigulėjo. Bet nuo 98 metų, kai Konstitucinis teismas išaiškino, jog po prezidento rinkimų vyksta tai, kas vadinama, ir netgi ten yra pavartota tame nutarime 98 metų sausio 10 dienos tokia savoka mandagumo atsistatydinimas, net prancūziškas terminas įdėtas démission de courtoisie. Tai nuo tada atrodo viskas daugiau mažiau aišku. Po Respublikos prezidento rinkimų įvyksta ne tas visavertis vyriausybės atsistatydinimas, o jos įgaliojimų grąžinimas, po kurio Respublikos prezidentas turi Seimui teikti tą pačią ministro pirmininko kandidatūrą. Kitaip sakant, tai yra ta pati vyriausybė. Tačiau tuo metu tai buvo iš tikrųjų, tas nutarimas buvo tam tikra bomba. Nes jeigu mes prisiminsime ankstesnę praktiką, kurią visi šiandien kažkodėl užmiršė ir Konstitucinis teismas į ją 98 metais nekreipė dėmesio, tai po pirmųjų prezidento rinkimų, kai buvo išrinktas Algirdas Brazauskas, Lubio vyriausybė atsistatydino ir buvo formuojama nauja Šleževičiaus vyriausybė. Galbūt dėl to, kad pats Lubis, kiek aš atsimenu, sakė, kad jisai nori būti ministru pirmininku tik trumpai, tai jeigu pats žmogus nenori, tai jo aišku neteiksi. Tačiau nuo 98 metų, tuo metu, kaip atsimenat, buvo tokie ginčiai, ar Artūras Paulauskas, jeigu jis būtų išrinktas, ar jisai teiktų Gedimino Vagnoriaus kandidatūrą, ir buvo daug nerimo. Tai labai gudrūs žmonės, mes žinom, kurie žmonės sugalvojo kreipimąsi į Konstitucinį teismą ir gavo atsakymą tokį, kokį gavo. Tai nuo tada praktika pasikeitė ir šiandien visą laiką po Respublikos prezidento rinkimų yra teikiama to paties ministro pirmininko, šiuo metu būtų ministrės pirmininkės kandidatūra, kad būtų galima pasitikrinti, ar tas asmuo vis dar turi pasitikėjimą Seime. Bet tai nereiškia... Premjeras čia nepajudinamas šiuo atveju, bet ministrai... Premjeras nepajudinamas, jeigu Seimo dauguma jį remia toliau. O ar Seimo dauguma remia toliau, galima pasitikrinti tik tai balsavimu. Taip dabar išeina pagal doktriną. Ir pagal susiklosčiusią praktiką. Na, turbūt sunku įsivaizduoti, kad Seime ta dauguma būtų išnykusi, tegul jinai ir nedidelė, bet vis dėlto turbūt jinai yra, tai tikėtina, kad ministrė pirmininkė, nebent jin pati nenorėtų, turėtų likti ta pati. Kitas klausimas yra, ar pasikeis nors vienas ministras. Ir čia praktika susiklosti tokia, kad kai kurie ministrai kartais pasikeičia, bet jų būna nedaug. Tai štai dabar, kai jūs paminėjote tą prezidento patarėjo pasisakymą, aš nežinau, nenoriu apsirikti, bet aš girdėjau labai įdomią formuluotę ir net žagtelėjau, kai išgirdau tą formuluotę per kažkurią žiniasklaidos priemonę. Buvo pasakyta, kad pasak prezidento patarėjo, po prezidento rinkimų, tada, kai vyriausybė grąžins savo įgaliojimus, gali keistis daugiau nei keli ministrai. Buvo pasakyta tokia frazė, daugiau nei keli ministrai. Jeigu patarėjas tikrai tai pasakė, na tai jisai buvęs žurnalistas, jisai turėtų suprasti, kad žodžiai turi reikšmes ir prasmes. Ką reiškia daugiau negu keli ministrai? Tai daugiau negu keli vis tiek yra keli, o gal jūs norėjo pasakyti, kad 14? Na, 14 tai čia būtų iš fantastikos srities, tai reiškia visos vyriausybės apvertimą. Tai aš manau, kad mažiausiai vienas naujas ministras turi atsirasti, privalo atsirasti, tai yra švietimo ministras. Na, švietimo, mokslo ir sporto, ten ilgas pavadinimas, kurio dabar nėra. Tai negalima teikti vyriausybės sudėties, kuri būtų ne visa, nors vienas toks atvejis praeity yra buvęs. Be vienos pavardės, bet šiaip jau tas ministras turėtų atsirasti. Jeigu pasitvirtintų kalbos, aš nežinau, kiek jos tikros, kad to ministro vietą gali užimti kai kas iš dabartinių ministrų,
Tai tokiu atveju būtų neužpildyta kita vieta, vadinasi, ją reikėtų rasti žmonės. Štai jau randame tokiu atveju dvi pavardės, bet mažiausiai viena nauja pavardė vyriausybei turėtų atsirasti. Ar gali būti susitarta, kad bus dar daugiau pakeitimų? Na, čia yra sudėtingas klausimas, dėrybų objektas ir aš manau, kad ministrė pirmininkė su Respublikos prezidentu šio klausimu turėtų rimtai pasikalbėti ir rasti kažkokį bendrą sprendimą, nes vis tiek jie kartu, nors kiekvienas atskirai, bet kartu jie yra Lietuvos Respublikos vykdomoji valdžia, tai tam tikras sutarimas reikalingas. Na, aišku, nesinorėtų, kad mes eitum į kažkokios, na, nors nedaug laiko iki rinkimų, profesorių, bet į kažkokios vyriausybinės krizės laikotarpį, jeigu, kaip liaudyje sakoma, bus suremti ragai labai rimtai ir nei viena pusė nenusileis, tai mes galim turėti lygioj vietoje, gal ir ne visai lygioj, na, tokią krizelę naują. Gal jos ir nebus, aš nežinau. Mąstant valstybiškai, jokia vyriausybės krizė, ypač dabartiniai situacijai, niekam nebūtų naudinga. Nebent kas nors galvotų apie kažkokius labai trumpalaikius taktinius, reiškia, turėtų kažkokių trumpalaikių taktinių skaičiavimų. Bet vertinant valstybiškai, aišku, reikalingas sutarimas. Ir šiuo atveju Respublikos prezidentas turi sutarti su ministrė pirmininkė. Čia, žinot, kažkada buvo tokia populiari frazė. Ja kai kas išpopuliarino, o kadangi pirmas ją viešai pasakiau aš, o man ją pasufleravo dar kitas teisininkas, žinomas Lietuvos teisininkas privačiame pokalbėje, ta frazė skambėjo tai: prezidentas nėra tik notaras. Tai mes neturim žiūrėti taip labai atsainiai į notaro profesiją, nes tai yra svarbi profesija ir notaras turi tikrai didžiulę atsakomybę. Bet jeigu mes, taip sakant, užsiciklinam ties to, kad notaras kažką patvirtina, ką nusprendė kiti žmonės, tai man buvo įdomi tokia evoliucija kai kurių komentatorių. Labai buvo populiaru kalbėti, kad prezidentas nėra tik notaras, o štai, kai buvo formuojama paskutinė vyriausybė, tie patys, ar tas pats žmogus, ar, sakykime, keli tie patys žmonės ėmė kartoti, kad ne, prezidentas čia neturi jokios laisvės. Prezidentas turi tam tikrą laisvę. Jisai, kita vertus, turi įtikinti ministrė pirmininkė, kad jo, sakykime, priekaištai, ar jo dvejonės, ar jo abejonės dėl kurios nors ministro kandidatūros yra tikrai pagrįstos. Jis turi turėti solidžius argumentus, ne vien tik tai myliu, nemyliu, patinka, nepatinka ir taip toliau, ir taip toliau. Kita vertus, ministrė pirmininkė irgi turi įtikinti prezidentą, kad tam tikras asmuo turi likti tose pareigose, jeigu jau kiltų tam tikras ginčas. Na tai aš manau, kad kompromisai visuomet įmanomi, sutarimais yra įmanomas, jeigu yra gera valia ir jeigu yra politinė valia, o labai noris tikėtis, kad jin bus. Tai vat čia turbūt atsiremiame į patį pagrindinį dalyką, ar yra ta gera valia, kaip jūs sakėt, sutarti, noras sutarti, nesusitart turbūt kiekvienoje situacijoje, ypač tokioj įmanoma. Ir dar tas argumentas, profesoriau, kur vakar irgi kažkur, kaip sakot, per kažkokie taksistai maždaug sakė, tai liko keli mėnesiai iki rinkimų, spalio mėnesį Seimo rinkimai. Ir ar čia yra dabar ta erdvė laužyt ietis dėl tų 2 mėnesių? Na, toks lik ir praktinis argumentas, nežinau, teisininkams jis galbūt ir neskamba, bet tokiam sveikam žmogaus protui jisai normalus argumentas. Nu, ar dabar čia porą mėnesių, dėl poros mėnesių kažkokį naują ministrą pastačius kažką tu pasieks ir pakeisi? Na, kiekviena situacija individuali. Ką reiškia pakeisi? Ar įvyks koks nors proveržis kurioj nors srityje, ar bus padaryti kažkokie tai pasiekimai, ar bus kokie nors geri rezultatai, tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas, galbūt galima sustabdyti kokias nors neigiamas tendencijas. Hipotetiškai kalbu ne apie konkrečius ministrus, bet įsivaizduokime, kad koks nors ministras iš tikrųjų ten verda kažkokią labai negerą košę. Tai galbūt geriau jį patraukti ir tegul ta vieta būna užpildyta kieno nors kito, kuris bent jau nedarytų tam tikrų blogų darbų. Tai, žinot, kiekviena situacija yra individuali, jas taip iš kalno abstrakčiai vertinti sunku. Mes esam turėję Lietuvoje ne vieną ministrą, kuris pabuvo poste vos keletą mėnesių. Prisiminkite, buvo, pavyzdžiui, mano jaunų dienų pažįstamas Gediminas Černiauskas, sveikatos ministras. Kelis mėnesius jis ten pabuvo tame poste. Arba buvo vidaus reikalų ministras Žilinskas keletą mėnesių.
Arba štai Bronislovo Lubio vyriausybė, tai jin apskritai veikia tik tai kelis mėnesius, reiškia nuo 92 pačios pabaigos, gruodžio mėnesio, iki kol buvo išrinktas prezidentas, o jis buvo išrinktas 93 vasario antroje pusėje, vasario pabaigoje. Tai visko mes esame Lietuvoje turėję. Kartais tas argumentas, kad liko nedaug laiko, yra pateikiamas kaip svarus, kartais yra laikomasi visiškai priešingos pozicijos. Prisiminkime, kai pasitraukė vienas Sinkevičius ir po to buvo paskirtas kitas Sinkevičius, paskui pasitraukė trečias Sinkevičius, tai antrasis Sinkevičius ir teko paskirti tą ministeriją trečią Sinkevičių iš eilės. Pavardės sutampa, žmonės skirtingi. Koks tarpas buvo tarp antrojo ir trečiojo? Keli mėnesiai, jeigu, nežinau, reikėtų dabar pasižiūrėti, bet man atrodo, kad praėjo keli mėnesiai, nes tuometinio premjero, man atrodo, Skvernelio pateiktas kandidatas, kitas kandidatas, šiandien jis yra Seimo narys, buvo įvertintas kaip toks, kuris nespės kažko tai nuveikti, bent jau viešai tai buvo sakoma, nespės kažko tai nuveikti, kažko reikšmingo per likusius keletą mėnesių. Tai toks argumentavimas ėjo iš prezidentūros pusės. Šiandien jį galima būtų priminti, jeigu vėl iš ten būtų kažkas panašaus sakoma, bet aš nenoriu spekuliuoti. Čia yra tam tikri politinio proceso dalyviai, kurie turi sutarti. Ir klausimas, kuris iš jų labiau įtikins visuomenę, taip pat ir žiniasklaidą, nes jūs esate tie tarpininkai tarp jų ir visuomenės. O įtikinti turėtų logika pasakyti, kodėl vienas ar kitas sprendimas daromas ne taip iš kepurės, ar žinot, zuikis iš skrybėlės, turėtų paaiškinti argumentuotai. Demokratijoje įtikinėti reikia. Amerikiečiai kažkada turėjo tokią frazę, dabar ji nėra tokia populiari, bet prieš keliasdešimt metų ji buvo labai populiari. Kokį svarbiausią instrumentą turi prezidentas. Tai jie tai vadina, aš nežinau kaip lietuviškai išversti, bully pulpit, reiškia, ar bully pulpit. Tai yra, tokia, sakykime, galinga buliška sakykla, tai pasakykime. Jisai turi tą svarbiausią instrumentą, kuris kartais reiškia kur kas daugiau negu formalūs konstitucijai ir įstatymuose įrašyti įgaliojimai, bet jisai turi įtikinti visuomenę. Arba bent jau didelę dalį visuomenės. Turėtų kažką pasakyti iš tos sakyklos. Žinoma, bet taip, kad žmonės įtikintų. Tai taikoma abiem pusėm, bet galbūt čia yra toks užbėgimas už akių. Kažkoks patarėjas kažką pasakė. Gal čia yra audra vandens stiklinėje. Aš negirdėjau labai kažkokiu tai didelių pareiškimų šią temą iš Respublikos prezidentų. Gal aš ne viską gerai sekiau. Respublikos prezidentas irgi leido suprast, kad jisai norėtų rokiruočių tam tikrų vyriausybės sudėtyje. Nepasakė daugiau negu keli. Aš tokios formuluotės neatsimenu. Aš tokios formuluotės irgi negirdėjau. Tai žinot, jisai turi pagrindą tą sakyti, kadangi, kaip jau minėjau, mažiausiai vienas naujas ministras turėtų atsirasti, o jeigu tas naujas ministras būtų naujas senas arba nauja senoji ministrė, tai tokiu atveju turėtų atsirasti dar viena pavardė. Štai ir viską galima racionalizuoti tokiu būdu. Tai čia, man atrodo, iš jo paties lūpų nebuvo pasakyta per daug, bet aš mačiau, kad į patarėjo tos tokius gana atsainius pakalbėjimus, kai kas iš priešingos stovyklos sureagavo pakankamai aukštų lygių ir galbūt tai kursto tam tikras aistras, bet gal iš tikrųjų tos įtampos nebus, gal žmonės valstybiškai susitars. Bet vis tiek tas kontekstas yra elektoralinė konkurencija, jinai aštrės ir aišku, tos kelios savaitės čia matyt dar pamatysim to aštrumo daugiau, bet profesoriau, dar vienas turbūt iš paskutinių mano klausimų jums, kaip jūs vertinat situaciją su švietimo, mokslo ir sporto ministro kandidatūros neteikimu kol kas. Mes labai aiškiai turim reglamentuotą situaciją, kiek laiko prezidentas gali pagalvoti, kai premjeras atneša jam kandidatūrą, bet, kaip suprantu, nelabai iki galo aiškia situacija, kiek laiko premjeras gali galvoti ir neatnešti tos kandidatūros. Ir čia, suprantu, vieni net labai aštriai sako, kad tai yra toks, krizės gilinimas švietime ir toks vos ne antivalstybinis veikimas neteikti ministro tokį ilgą laiką. Kiti sako, viskas normalu, nes čia vis tiek keičiasi, prezidentai ir ta procedūra, ką mes truputį kalbėjom, galbūt toj procedūroje tas ministras ir bus ten ar rokiruoti, ar kažkaip naujas pakeistas, bet jūsų galva, normalu tai ar ne? Aš nemanau, kad tai yra normalu.
Aš susilaikyčiau tikrai nuo tokių pareiškimų kaip antivalstybinis veiksmas ir panašiai ir panašiai. Čia, žinot, čia yra tokie epitetai, kurie, na, jie gali būti įvairiai interpretuojami ir jie neturi kažkokio aiškaus turinio. Ir juose iš karto yra tokia konfrontacinis potencialas. Tai aš manau, kad tokių žodžių bent jau rimtiems analitikams reikėtų vengti. Bet tai nėra normalu, kai atsilaisvinus ministro, pavadinkime taip, kėdei, ministro pozicijai, ilgokai neteikiamas naujas kandidatas į šias pareigas. Aš manau, kad tai turėtų būti padaryta kaip galima greičiau, jo labiau, kad aš matau, kad košės buvo privirta nemažai. Man atrodo, kad tai, kas buvo daroma su mūsų tais jaunais žmonėm, būsimais balsuotojais, be kita ko, moksleiviais, tai iš tikrųjų, labai kritikuotina, kad su jais tai buvo eksperimentuojama ir tie eksperimentai tęsiasi jau ne vieną dešimtmetį. Aš tik tai kažkaip, jūs klausėte, ar normalu, kad nėra terminų. Ar reguliatorikos kažkaip nereiktų pertvarkyti mums, kad premjeras irgi nesnaustų? Matot, kol nėra pačioj konstitucijai įrašyta termino, tol praktika gali eiti į įvairias pusės. O jokios konstitucinės doktrinos tuo klausimu, kiek aš bent žinau, nėra. Tai jeigu jinai kada nors... Jeigu paklaustų kas nors... Jeigu paklaustų, bet negalima tiesiog imti ir paklausti konstitucinį teismą. Kaip jūs manote? Čia mes matėme, reiškia, dabar įvairiausių pareiškimų referendumo kontekste, kad reikia imkim ir paklauskim konstitucinio teismo. Negali tai paklausti, turi rasti aktą, kurį reikia ginčyti, o jį ginčyti reikia argumentuotai. Tai čia yra pakankamai rimtas darbas. Tai ir čia nėra kaip paklausti tiesiog konstitucinio teismo, bet jeigu būtų byla, kurioje tai galėtų būti pasakyta, tegul ir probėgom, galbūt kaip kažkoks obiter dicta, kaip mes vadiname, kaip tokia šalutinė tema galėtų būti paliesta, tai jau būtų šis tas. O kol to nėra, ta praktika yra tokia, kokia yra. Bet aš norėčiau atkreipti dėmesį į kitą dalyką, į kurį kiek bent jau aš sekiau viešąją erdvę, tuo metu dar nebūdamas Lietuvoje, aš tik tai mėnuo kaip Lietuvoje, bet vis tiek bandžiau tą viešąją erdvę sekti. Tai mane, tiesą sakant, labai nustebino to dabar jau atsistatydinusio ministro paskirimas į tas pareigas. Tiesą sakant, gerokai nustebino ir nepastebėjau, kad kas nors būtų į šitą dalyką atkreipęs dėmesį. O kas konkrečiai? O aš nieko prieš neturiu žmogų. Gali būti, kad aš niekad gyvenime nesu sutikęs, reiškia, ir jisai manęs turbūt nėra sutikęs, bet aš noriu pasakyti, kad mano manimu yra pamirštamas vienas labai svarbus dalykas. Ministras nėra tik tai atsakingas už tam tikrą sritį. Aš pacituosiu iš turbūt kokių 90 kažkelintų metų vieno ministro kalbėjimą, kuris sakė, tai aš šito klausimu nežinau, čia vyriausybė kažką nusprendė, bet tai ne mano sritis, aš čia, žinot, kultūrą užsiimu. O čia, žinot, yra žemės ūkis, ar aplinkosauga, ar dar kažkas, tai ar urbanistika, ar užsienio reikalai ir panašiai ir panašiai. Jeigu žmogus yra buvęs aukštų pareigūnų, viceministrų ar ten dar kažkuo tai ministerijoje, pavyzdžiui, švietimo, mokslo ir sporto ministerija, ir užsiėmęs grinai tas rytimi, tai ar to iš tikrųjų pakanka, kad jisai taptų vyriausybės nariu? Nes vyriausybė yra kolegiali institucija ir kiekvienas balsas ten yra svarbus, sprendžiant visais klausimais. Jis negali turėti tik tos siauros kompetencijos, pasireiškęs būti tik tai toje siauroje srityje, kurioje galbūt jis yra pats geriausias specialistas. Bet tą dieną, kai jisai tampa ministru švietimo ir mokslo, jisai eina ir balsuoja dėl vyriausybės sprendimų, dėl žemės ūkio, dėl užsienio reikalų, dėl krašto apsaugos, dėl visų tų, reiškia, gynybos išlaidų ir taip toliau, dėl kokios nors policijos reformos, dėl valstybės tarnybos reformos, dėl socialinės apsaugos, pensijų ten ir taip toliau. Suprantat, čia mes turim tam tikrą problemą. Man atrodo, kad tos problemos jinai nebuvo įžvelgta, bet jinai visą laiką iškyla. Kas tada atsako už tam tikrą sritį? Visi vyriausybės nariai kolegialiai atsako už visus vyriausybės sprendimus. Nėra taip, kad nutarimą pasirašo ministras pirmininkas, šiuo atveju ministrė pirmininkė ir atitinkamos srities ministras, bet balsuoja visi. Ir atsako visi. Tai klausimas yra, ar nebuvo tas paskirimas skubotas?
Aš dar kartą atsiriboju nuo personalijų. Aš galiu turėti pačią geriausią nuomonę apie tą žmogų, niekur man, taip sakant, jis neužkliuvo šiaip jau, bet ar iš tikrųjų pakanka, kad ateitų žmogus vien tik tai iš tos srities. O ką mes turime Lietuvoje? Mes labai dažnai turime ministrus, kurie yra tam tikros srities specialistai, arba kartais visai nespecialistai, jokios srities. Baigia mano kažkada steigtą tarptautinių santykių ir politikos mokslų institutą ir įsivaizduoja, kad žino viską ir gali ateiti vadovauti ekonomikai arba dar kažką be ypatingos patirties. Tai tą reikia turėti galvoj, kad ministras nėra vien tik tai tam tikros srities kažkoks tai valdytojas. Jisai yra kolegialaus organo, vyriausybės, aukščiausio vykdomosios valdžios organo, jeigu paliksim nuo šaly prezidentą, narys. Kągi, dėkui, kad šiek tiek praplėtėt šiuo atveju šitų klausimų ir mūsų visų supratimą apie tai, kaip traktuot ministrus reikėtų. Profesorius Egidijus Kūris. Egidijus yra buvęs Europos žmogaus teisių teismo teisėjas ir Lietuvos konstitucinio teismo pirmininkas. Ačiū Jums, ačiū, kad skyrėt laiko, ačiū, kad klausėtės ir gražaus visiems vakaro popietės. Likit su žinių radiju. Dienos klausimas.